Brangus Lietuvos žmonės, sveikinu visus su šventomis Velykomis. Ilgai lauktas, džiugus Velykų rytas primena, kad šviesa jau nugalėjo tamsą, kad prisikeliančios gyvybės niekas nesustabdys. Šiandien mes švenčiame tai, kuo tikime ir ką žinome. Tiesa visada nugali melą, laisvė nugali priespaudą, o žmonių kuriamoje istorijoje anksčiau ar vėliau išaušta gėrio pergalė. Šią ypatingą akimirką noriu visiems jums palinkėti saugoti tą nuostabią mūsų tautos savybę – aštrų nepakantumą pykčiui ir neteisybei. Švęskime visą, kas suteikia mūsų gyvenimui daugiau taurumo ir vilties. Mėlėjai, tegu šventų Velykų džiaugsmas apima visus – didelius ir mažus. Tegu mūsų šeimose skleidžiasi šventės nuotaika. Saugokime vieni kitus, dalinkime meilę, likime ištikimi gerumui ir jautriam žmogiškumui, nes meilės jėgos neįveikia jokie priešai. Su gyvybės ir šviesos pergalė visus.